Labas vakaras, Delfi televizijos žiūrovai, sveiki, gyvi mėly bičiuliai. Savaitgalį įkarštyje mes stebime BCFL pirmenybių antrojo rato mačą kontratakoje. Varnas antrą kamuolį praranda, Nevėžio komandos trečiasis numeris DJ Silly. 7-2. Perimetrų nes parinktaškus iš pokrepšio bus nelengva. Balašovas iš karto numetimas, Varnas su įkirtimu. Gražu žaidimą dviem į žaidėjais. Stripčevičius bus paslinktas į atakuojančią gynėją poziciją. Deividas Sirvydis. Atkovoti kamuoliai. 6-5. Nevėžio naudai. Čia Stripčevičius kamuolį perima. O Arnas Butkevičius į krūvą. O galėjo atakuoti iš karto Aidas Veinikis. Arnas Butkevičius kažką panašaus man. Lauskas. Prieš Palašovą maitina kamuoliu Martyną Echodą, jis įrašo rezultatyvų perdavimą. Labutis į kamuolį, priešingą pusę slenkasi Fulleris. Martynas Echodas perima kamuolį, kiek klaidų nevėžia gynyboje, Girdžiūnas. Aišio Pilausko perdavimą vertė. Klysta. Po 11 kartų. Vėl atakos pradžia lygiai tokia pati, o čia jau Dominikas Satanas. Neskuba. Blauskas. Girdžiūnas dar kartą. Ir dar tiki taikliai. Puikiai. Labai. Blauskas. Echodas. Iš viršaus. Dreba dar kartą. Nevėžio krepšio lankas. Pateisins trenerių štabo pasitikėjimą. Kokią sprokštamojo jėgą pademonstravo Chancey Collinsas. 23-28. Solidus net 25 taškų pranašumas. Bendžius į kairę. Aliai, up, upa! Arnas Butkevičius! Lieka rezultatyvų perdavimo komandos draugui. O čia lygiai tuo pačiu atsako ir Chancey Collinsas. Ką dabar sukūrė Fulleris? Čia Echodas ties klaidos ribas. Satanas dar kartą improvizuoja ir šį kartą jo pasirinkimas atakuot. Varnas laukia komandos draugų. Atviras perdavimas. Martynas Varnas. Kiek klaidų. Žalgirio krepšinio mokyklos atstovo veiksmuose. Čia antras gražus momentas. Pilauskas Echodas. Sirvydis. Satanas ir Girdžiūnas. Aistis Pilauskas. Lieka devinta ir Gaudis. Po truputį tolstančius nuo savęs varžovus. Antrą tritaškį pataiko Dominikas. Veinikis nesusitinka su kamuoliu. Pilauskas iš viršaus. Užbaigė daug iki sėkmingos atakos pabaigos. Kamuolį perima Marekas. Devintas iš Vydis. Vienas iki galo. Upa! Martynas Echodas. Rezultatyviausiai ryto ekipoje šiose rungtynėse sužaidė Mindaugas Girdžiūnas, pelnės 17 taškų. 15 prie pergalės pridėjo Dominikas Satanas, 12 surinko Martynas Echodas, 11 Marekas Blaževičius.